Kas geriau? Mažas ar didelis? Ne, ne, jokauju. Tai nėra ta tema, apie ką jūs galvojate, kad aš nekėsiu. Aš turiu omeny mažas ar didelis. Štai apie ką aš šiandien šnekėsiu. Na, kadangi žiema į pabaigą eina, nu, čia tokią mes ir žiemą turim. Ir tikėkime, bus spalvotas ir šviesus ir saulėtas pavasaris, artėja kelionės, artėja turizmas, artėja geras oras ir artėja lauko sezonas, kada mes einam į lauką, keliaujam, judam ir mums reikia, žinoma, pasikrauti ir telefoną, ir laptopą, ir planšetę, ir powerbanką, ir prožektorių, ir dar begalę elektronikos, ką mes turime savo kišenėse. Arba turistinėse kuprinėse. Ir aš saulės panelės naudoju daugiau negu 3 metai. Pirmoji buvo būtent ta mažoji. Ir prieš Skandinavijos kelionę nusipirkau didžiasias. Žodžiu, kaldrą nusipirkau. Didžiasias saulės panelės ir pabandysiu dabar apšviesti iš savo patirties, tai bus tik tai mano patirtis asmeninė, kurios man iš jų pasiteisino, kurios nepasiteisino, kame aš matau pliusus, kame aš matau minusus ir ką patarčiau būtent jums rinktis savo turizmui, savo išvykoms ir kas būtų optimaliausia. Gerai, mane biškį nervuoja šitas stulpas, bet aš nežinau, ar įmanoma jį pakoreguoti. Gerai, matau, čia nepavyks šitą pakoreguoti, tai jį taip ir palieku. Štų ilgis yra 1,50 m, štų ilgis yra 50 m, turbūt taip, 50 m, plotis 30, plotis 29 gal. 30, visa 29. Tačiau labiau kalba eina apie galingumą. Tai yra 21 vato saulės panelė, turinti 2 mikro, 2 USB jungtis. Ir tai yra 60 vato saulės panelė, turinti 1 USB jungtį ir 1 DC jungtį. O, turiu net išėti labai toli, kad matytųsi saizas. Matos pabaiga, matos. Nu, yra tikrai skirtumas. Ai. Ir dar vienas svarbus faktorius, lyginant, kas man labai buvo aktualu kelionėse, tai jų kompaktiškumas sulankščius. 1, 2, 3, 4. Tai toksai storiukas, kiek čia yra, kokie 6 cm. Ir 1, 2. Va, storis, nu, geras centimetras, 1,5 cm. Aiškiai skiriasi. Ir dar kas aiškiai skiriasi, nelabai čia švarus toksai. Nu, nėra ko norėti, jam 3 metai. Šitas švaresnis jam metai. Ir dar tarp šitų žaisliukų skiriasi konkrečiai kaina. Tai yra apie $50, tai yra apie $140. Tai vos ne 3 gubai brangesnis dalykas. Na, ir vatais lyginant žymiai daugiau vatų. Taip pat. 3 gubai, daugiau vatų. Tačiau esminis klausimas yra, kurį rinktis savo poreikiams. Nes atrodo, šitas kaip ir galingesnis, turėtų daugiau arba greičiau įkrauti, šitas silpnesnis, bet iš kitos pusės kompaktiškesnis. Tai teorija yra tokia ir jinai yra teisinga, kad nesvarbu, kurį jūs rinktumėtės, jūs principe savo visus basic prietaisus, kurie yra įkraunami nuo USB, kas dažniausiai yra 2 amperai ir 5 voltai, tai sudauginus gaunasi 10 vatų, tai principiai yra mūsų visi telefonai, powerbankai ir ką minėjau, ta visa basic elektronika. Tai nesvarbu, su kuo jūs krausite, ar su didžiulė panelė, kuri turi 60 vatų, ar panelė, kuri turi 21 vatą, bendrai ir šita USB jungtis tiesiog gali maksimaliai duoti 2 amperus ir 5 voltus. Kas yra sudauginus 10 vatų. Gal yra kažkurie dabar, nežinau, neatsimenu tiksliai iš tų panelių specifikų, bet gal yra 2,1 arba netgi mažiau, tai gal kažkiek yra to skirtumas, bet principe būtų šitie dalykai įkraus jūsų išmanius telefonus vienodu greičiu. Čia žinoma kalbam, jeigu duodam vienodą saulės kiekį tiek mažesniam, tiek didesniam paneliam. Tada ateina klausimas, kodėl imti didžiulės saulės panelės. Atsakymas yra vienas. Ir jisai turi DC jungtį, kas jums leistų krauti jūsų laptopus, kuriems jau reikalinga DC jungtis.
Bėda ta, kad jūs negalite tiesiog įkrauti nuo saulės panelės savo kompiuterį. Vien dėl to, kad saulė yra neprognozuojama ir nepastovi. Kartais jinai kaitresnė, kartais jinai šviesesnė. Kartais debesis ateina, kartais jų iš viso nėra. Tai tas duoda skirtingas įtampas. Skirtingos įtampos principe gadina jūsų kompiuterį ir jisai nėra pratęs gauti skirtingą įtampą. Jūs kai kišat į rozetę jungiklį, kompiuteris gauna vieną ir tą pačią stabilią įtampą ir jisai kraunasi. Taip yra jau programuota ir tokia yra pritaikyta kompiuterį plokštė, kad jinai gaus tik tokią įtampą. Jeigu jūs jungsit tiesiogiai nuo saulės panelės, nuo DC jungties į DC jungti kompiuterį, taip, jūs gal kažkiek ir pakraust, bet kiek man teko bendrauti su elektrikais, tai truks labai neilgai, kol jūsų kompiuteris tiesiog ištrips, įsilydys, suges, gaus skirtingas įtampas ir principe jūsų gadinsite savo kompiuterį. Ką tokio atveju daryti? Tokio atveju daryti nuo DC jungties, krauti kažkokią elementą, tai yra arba švininį, arba ličio, arba kitokią bateriją, kuri jau sukauptą energiją galėtų stabilę atiduoti jūsų laptopą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad negana šito. Ai, beje, įvertinkime ne tik dydį, kainą, bet ir svorį. Kas yra labai svarbu, manau, bikepackeriams, į kalnus žygiuojantiems, žygeiviams. Kilogramas 433 gramai. 603 gramų. Ne, 604 gramai. Tai daugiau negu dvigubai lengvesnė. Tai grįžtant prie to, ką reikia dar papildomai turėti. Štai va tokį prietaisą, kurio vienas galas jungiasi į DC, tai būtent į saulės panelę. Tada kitas galas. Kitas laidas jungiasi į tokį prietaisą, kuris lygiai 12 voltų arba nustatytą įtampą krauna jūsų papildomą bateriją. Mano atveju, tai yra švininė baterija, akumas 2 amper valandžių. Standartiška laptopo talpa gali būti nuo 3 iki 6 amper valandžių. Tai šita baterija net pilnai neįkrautų mano kompiuterio. Jinai būdavo kaip darbinė tokia, kad ją įkraut ir iš jos pastoviai maitinti kompiuterį. Ir paskutinis laidas eina jau iš tokios jungties į DC ir tada į kompiuterį. Tai buvo gan komplikuotas dalykas man krauti kompiuterį kelionės metu, bet tai buvo vienintelis būdas, kuris leistų nesudeginti mano kompiuterio. Tai jeigu jūs norite gamtoje krauti laptopą, gal reikės truputį mažiau, žinoma, čia atitinkamai koks jūsų kompiuteris ir kaip jums pavyks su elektriku suderinti. Nes galima visgi ir ličio imti baterijas, jei neklystų, ir tada gautųsi viskas kompaktiškiau, lengviau. Bet kokio atveju reikės vis tiek panašaus kiekio elektronikos. Iš tų žaisliukų, nors ir labai kompaktiškas, šitų pribumbasų padaryti nepavyks ir jūs su juo neįsikrausite savo kompiuterio. Bet aš visai nesenai sužinojau apie ne tai kad gudrybę, bet dalyko, kuriuo aš niekada anksčiau nesidomėjau, kad visgi yra power bankai, su kuriais galima įkrauti principe bet kurį kompiuterį. Tai yra tokio tipo power bankai, kurie turi DC jungti, jie yra 60 W galingumo ir kaip šitas pavyzdys yra 30 000 mAh galingumo, kas nurodo, kad galime krauti vieną laptopą su tokiu powerbanku. Geriausia dalis, kad būtent su šitom mažytėm saulės panelėm galima krauti powerbanką labai paprastai ir tada krauti kompiuterį. Tai aš manau yra, kas nežinojo, tai yra revoliucija, man sakyčiau, šitie powerbankai, tokio tipo powerbankai nuo tokių grozdiškų saulės panelių. Ir taip pat didelis bonusas apskritai visų saulės panelių, tokių, kurios yra nešiojamos, jos yra atsparios pakankamai lietui, drėgmei, na, kas liečia paviršių, nes aš pats asmeniškai su jie ir plavau Nemuno kelionėje, aš su jie visą praplaukiau Nemuną, ir jinai visą laiką pas mane buvo ant baidarės priekio. Ir ją net vėjas buvo 2 kartus įpūtęs į Nemuną. Tiesiog taip ant vandens paviršiaus įkrito. Aš greitai čiupau, spėjau ištraukti.
vandenį nuvaliau ir toliau viskas veikia, viskas krovė. Principe tas pats yra ir su didžiosiam saulės panelėm. Ir kas gerai dar su mažosiam, kad jas galima visur prikabinti. Ir taip pat į komplektą dažnai įeina karabinai, kur galite prisisekti prie savo kuprinės arba ant palapinės šono, ant dviračio. Na, tikrai integracija yra labai plati iš tų panelių. Mano atžvilgiu, kadangi aš planuoju kelionę vėl baidarę, tai mano planas yra dėti šitą panelę tiek ant baidarės galo, tiek ant baidarės priekį. Ir tada būtų galima pajungti netgi 4 prietaisus. Nes kas man asmeniškai labiau patinka šitoj mažesnioj panelėj negu didžiojoj, kad čia yra būtent 2 jungtis USB, nes dažnai labai būna tiesiog po vieną jungtį, kas žinoma apriboja, bet taip pat labai dažnai gaunu klausimų dėl tų 2 jungčių apskritai apie saulės panelės, tokias būtent kompaktiškas, kiek jos veikia, kaip jos greitai krauna, tai aš pasakysiu taip, bent asmeniškai su šita firma, man jie nesumokėjo, X-Dragon, jeigu yra gera saulė, man telefonai krauna per 2 valandas, principe labai kažkas panašaus, kaip ir yra nuo rozetės. Tai aš jokių nusiskundimų šitą saulės panelį neturiu. Tiesiog man jų reikia truputį daugiau, nes kelionė bus ilgesnė. Ar įkraus tokiu pačiu greičiu, jeigu pajungsime 2 prietaisus? Manau, kad taip, nes aš tikrai jungdavau ir po 2 prietaisus ir abudu greitai užkraudavau. Netgi jeigu ir debesuota truputį būdavo, užkraudavo, žinoma, per ilgesnį laikotarpį, bet vis tiek užkraudavo. Tai patikrintas daiktas. Ir dar labai noriu žmonės informuoti, kad jeigu perkate powerbanką, ant kurio būna vienos pusės tos saulės panelės, tokia mažytė panelė ant powerbanko, tai žinokite, nesitikėkite, kad jinai kažką kraus. Pavyzdį, čia nais yra 21 vatas, o ant tų powerbankų būna 2 vatai, man atrodo, 2 vatai. Ten jie yra imitaciniai, kad sukurta įvaizdį, kad vočiais tai kažkiek pasikrauna, bet taip nėra, principe taip nėra. Tai mano rekomendacija bent jums asmeniškai turėti vieną kompaktišką saulės panelę vietoj didelio griozdo ir turėti kokius 2, gal net 3 kokybiškus powerbank. Kodėl sakau 2-3, nes kartais būna jie sugenda, kartais būna sušlampa ir baba. Tai geriau turėti keletą, žinoma tas pats gali atsitikti ir su saulės panelė, tai jau čia priklauso kiek jūs bagažo turite, ant kiek jūs pasikausite, kiek jums reikia, bet sakyčiau vieną saulės panelę ir 2 powerbankai būtų labai optimalu, ką jūs galėtumėt vienu metu užsikrauti 1 arba 2 powerbankus ir tada jau turėtumėt nemažai energijos, kada galėtumėt krauti savo visą elektroniką. Ir kiek domėjausi, tokių saulės panelių Lietuvos rinkoje yra tikrai labai nedaug ir kaina, sakyčiau, nelabai adekvati lyginant, ką mes galime rasti eBay, Amazon'e ar dar kažkur kitur. Tai visgi rinkčiausi užsienio rinką, susirast geriausią panelę, žiūrėkit taip pat atsiliepimus, kuo daugiau gerų atsiliepimų, tuo faktas jinai yra kokybiškesnė ir jos kaina bus kažkas apie tarp 40 ir 60 dolerių. Tai tikiuosi patiko apžvalga, vienas taip pat mažas tipsas, PS, jeigu turite saulės panelę ir porą bankų, tai žinokit turėkit kokius 3 laidus, nes būna nusilanksto, nulūžta, dar kažkas atsitinka, sugenda, tiesiog nebeveikia laidas, tai laidą turėkite bent 2 vienetus, optimaliausia 3 vienetus. Patikėkit, aš šitą žinau ir labai gaila, kai turėjo būti 2 gerus daiktus, o kabelių ne vieną, tai nepraleiskit šitos dalies. Tai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit užsiprenumeruot kanalą, jeigu norėsite ateityje kažką išgirst panašaus, apžvalgas, ir palinkėsiu ir jums, ir orui, kad būtumėte geresni, o šiandien užgavinės varom valgyti blynų. Iki draugai, iki ryto.